Lagamino istorijos. Laidą remia internetinė kelionių agentūra EAGURU. Sveiki žinių radio klausytojai, prie mikrofono Aistė Čiučiurkaitė ir šiandien laidoje Lagamino istorijos turime netikėtą svečią, nes tik tai šią savaitę Viktorija Mačiūnė man parašė per Facebooką žinutę su pasiūlymu atvykti į studiją ir papasakoti, kaip ji su vyru ir mažamečiu vaiku nusprendė iškeisti lietuvišką žiemą į vasarą egzotiškose šalyse. Jeigu jūs turite nuolatinį darbą ir negalite sau leisti išvykti arba galvojate, kad negalite sau leisti išvykti ir neturite laiko arba bijote keliauti su šeima, tai paklausykite Viktorijos pasakojimo. Aš tikiuosi, gausime šiandien daug patarimų, kaip praleisti laiką su šeima, su vaiku ir neprarasti finansų, kol nesame Lietuvoje. Sveiki, Viktorija. Sveiki. Tai, Viktorija, pirmas klausimas, ką jūs veikiate gyvenime? Mes su vyru dirbam IT srityje, esam IT specialistai. Aš daugiau dirbu prie IT projektų, o vyras dirba šiek tiek programuotojų, bet pagrindinė jo veikla tai yra IT verslo valdymas. Aha, supratau. Tai jums šiek tiek buvo paprasčiau negu paprastam biuro darbuotojui išvykti. Nereikėjo visko mesti, žodžiu, ir prarasti to stabilumo, ar ne? Taip, šitoje vietoje ir šitoje situacijoje mums labai pasisekė, kadangi mes neturėjom tokių ribotuvų, kaip vat, jūs minėjot, darbo metimas, kažkokių santaupų kaupimas ir tiesiog pradėjimas nuo nulio išvykstant. Pas mus, mūsų šeimoje finansinė padėtis visiškai nepasikeitė, viskas, kas pasikeitė išvykus, tai gyvenamoji vieta. O pajamos ir išlaidos, mes tas išlaidas, kurias turėjom Lietuvoje, tiesiog perkeliam į kitą šalį, tai buvo Balis, paskui buvo Malaizija ir paskui buvo Tailandas. Aha, žodžiu, šiek tiek kūrybiškai pažiūrėjote ir išdrįsote pakeisti laiko zoną, ar ne, nes vis tiek taip. Laikas skiriasi, reikėjo taikytis. Gerai, tada Balis, Malaizija ir Tailandas. Kaip sugalvojote ir kad kiek laiko ruošiatės tam? Ta mintis išvažiuoti kirbėjo jau senai, vis pasirodydavo straipsnių žiniasklaido portaluose apie šeimas, kurios panašiai gyvena Tailande su mažais vaikais arba keliauja. Ir taip vis tokia mintis kirbėjo, na, kada nors reikėtų ir mum, kada nors reikėtų ir mum. Tai vieną dieną, vėl gilinį kartą perskaičiau žiniasklaido straipsnį apie tai, kaip šeima gyvena Tailande, grįžo vyras, susėdom ir sakau, nu, kada nors jau reikia ir mum planuotis. Tai gal, sakau, jau kitais metais dabar priimkim sprendimą, metus ruoškimės, gal pataupykim kažkaip su verslu, į verslą paruoškim tam mūsų nebuvimui ir keliaujam. Vyras pagalvoja, sako, atsisukai man ir sako, žinai, o gal keliaujam ne po metų, o po poros mėnesių, šį rudenį. Aš taip pasižiūrėjau, jis sako, šį rudenį, tai čia po 2 mėnesių jau šitas ruduo, kada reikia išvažiuoti. Nu taip, sako, manęs tai niekas nelaiko, tave laiko, manęs irgi niekas nelaiko. Ir ta mintis, ir tas laikas atėjo taip netikėtai, taip trinktelėjo. Ir labai greitai mes realiai per 2 savaites viską susidėliojom, visą informaciją susiradom, gyvenamą vietą išsinomavom, bilietus nusipirkom. Ir tada liko tik tai pranešti artimiesiam, kad nuo tos ir tos datos mes išvykstam. Gal ir gerai taip toks trumpesnis laikas dėl to, kad neturite laiko apsigalvoti ir niekas nespėjo perkalbėti, ar ne? Žinokit, visai gerai iš tikrųjų. Toks impulsyvumas nelabai būdingas man, bet vat, ta vyro mintis taip užvedė tokį užkurę varikliuką, jis nespėjo atvėsti, jis įsivažiavo ir mes išvažiavom. Jūs esate jauna šeima, turite mažametį vaiką. Taip. Kiek jam metų? Kai mes išvykom, dar 2 nebuvo. Aha. Jau gyvenant Balio šventėm 2 gimtadienį, tai štai grįžom po pusmečio, tai dar 3 nėra. Tai dar visai mažas vaikas. Mažas vaikas. Aišku, gerai, darželį nelaiko arba taip, kažkas panašaus taip, nereikia keisti. Darželį mokyklos nelaiko, taip. Stipriai draugų ir aplinkos. O kaip buvo su artimaisiais? Ar nesukiojo pirštų ties smilkinį? Ne, iš tikrųjų, aš manau, kad jie pripratė prie mūsų tokio gyvenimo būdo, kai mes jau juos pastatom prieš faktą, kad taip bus, jie jau žino, kad viskas bus gerai, jau pripratė, tai tiesiog gal buvo nuostaba, ieškojo žemėlapį, kur tas Balis ir tos Malaizijos pasitiksint, koks čia atstumas ir kaip tai yra toli, bet pakankamai džiaugiasi ir palaikė tikrai.
Tai susiruošti užteko 2 mėnesių, palaikymas buvo, kaip ir viskas sklandžiai. Kaip vaikutis reagavo, kai jūs atvykote į tas egzotinės šalis? Kas buvo sunkiausia pradžioje? Žinokit, įdomiausia yra tai, kad iš tiesų su sunkumais nesusidūrėm. Faktas, kad klimatas pasikeitė, buvo karštis, tai reikėjo porą savaičių adaptuotis prie to karščio, kai organizmas, sakė, tai pradėjo reaguoti, bet kaip mes su vyru jokaudavom, kad čia yra ne mūsų šeimos kelionė, čia yra mūsų dukros kelionė, nes faktas, kad reikia derintis prie vaiko tempo, kada jisai miega pietų, kada jisai keliasi, reikia jau maisto ieškoti jam atitinkamo. Jau gerai buvo tai, kad mūsų vaikas jau pats valgė įvairų maistą, nereikėjo ieškoti kažkokio specifinio mažesniem vaikam tinkamo maisto. Kitas dalykas, kas mane labai stebino, tai labai greita ir dar greitesnė vaiko adaptacija. Nebuvo problemų, tarkim, motorolerių važinėjant, nes mes visur keliavom motorolerių trise, jai labai patiko, jinai ten ir pamiegodavo kelionių metu, pietų nusnausdavo. O kaip jūs motorolerių vaiką veždavot? Dviesi ir kur jūs tai, įvertant? Prieki vaikas, tada vyras, tada aš ir vaikas pririštas su diržais prie vyro ir labai patogu, viską mato, kartu vairuoja ir labai smagu. Tai vaiko adaptacija buvo labai, labai lengva ir labai greita ir mane tas labai stebino ir tikriausiai tai yra dėl to, kad kaip aš sakau, jie yra per maža, kad suvoktų kultūrinį skirtumą, pas jie dar nėra įvidintos tos kultūros, kuri jau yra įvidinta pas mus ir mes ten daugiau stebėjomės, o dukra tai nuostabiai viskas. Tiesiog sugėrė visą aplinką į save ir taip, gyveno. Taip, labai buvo įdomu stebėti vat, būtent jos. Yra ko pasimokyti varsma. Tikriausiai mums, ar ne, nes iš tikrųjų aš irgi, kai keliavau gyventi į Korėją, tai galvojau, kad nebus to kultūrinio šoko, bet nereikia savęs apgaudinėti. Jisai būna, jis tikrai būna. Jis būna, bet kokiu atveju dėl to, kad mes esame pripratę prie skirtingų dalykų ir tai yra natūralu tikriausiai. Gerai, tada jūs sakėte, kad prieš kelionę nusipirkote viską per porą savaičių, susiplanavote, radote kur gyventi. O kur ieškojot, kur gyventi, kur nuomotis būtą? Nes ar jūs kažkokio patarimo klausėte iš pažįstamų, ar internetu tai vyko, kaip pasitikėti tais siūlytojais? Visų pirma, buvo taip, kad rinkomės tarp šalių, Tailandas ar Balis. Kadangi, kaip minėjau, lygiai grečiai atradau 2 šeimas. Viena šeima ilgą laiką gyveno Tailandė lietuviai, o kita šeima ilgą laiką gyveno Balyje. Tai aš jiems abiems ir parašiau, kad mes turim tokią intenciją atvykti su tokiu biudžetu ir taip ir tiesiog išdėščiau smulkiai mūsų lūkesčius. Tai tiesiog pirmoji atrašė ta šeima iš Balio, mes pradėjom viską derinti ir gavosi taip, kad įvykom į Balį. O kaip jūs rado tą šeimą? Tas šeimas, kurioms rašė? Internetu tiesiog ieškau per paieškų sistemas kažkaip vat, tokių šeimų, kurios taip būtų gyvenusios, keliavusios ir panašiai. Ir yra nemažai iš tikrųjų šeimų, pavyzdžiui, Tailandė. Praktiškai vos ne kiekviena Tailando sala turi jai atstovaujantį lietuvį, ten gyvenantį, jį galima susirasti, jį kreiptis ir jisai ten būna toksai kaip ambasadorius neoficialus, kuris padeda tave įvedai to salos gyvenimą, ritmą ir tiesiog padeda lengviau įsivažiuoti. Tai mes rėjom tuo lengvesniu keliu, ne patys ieškodami gyvenamųjų vietų ar panašiai, tiesiog iškart kreipdamiesi į tautiečius, kurie jau ten gyvena. Ai, tai paprašiau žymiai. Taip, tai buvo žymiai paprašiau ir žymiai lengviau. Ir tada kiek kainavo nuoma mėnesio ar kaip tenai yra taip, mokama? Taip, nuomos mokamas. Pirmiausia, jūs kur į Balį, ar ne? Taip, Balyje, mes nusprendėm vykti į Balį ir nusprendėm, kad bandysim Balį apsistoti 2 mėnesius. Buvo labai daug nerimo ir galvom, nu jeigu kas tik tai netiks, tai mes bet kada galim nusipirkti bilietą atgalinį ir grįžti namo, nes bilietą atgalinį išvykdami mes neturėjom. Ryšim su tuo, kad galvojom, kad nu, jeigu bus blogai, jeigu vaikų netiks, jeigu mum netiks ar kažkas, bet kada galim apsisukti ir grįžti. Tai praleidė 2 mėnesius Balį, nusprendėm, kad norim praleisti dar 3 mėnesį tenai. Praleidom 3 mėnesį, baigėsi vizos, vizų mes neprasitėsėm ir galvom, ką daryt toliau. Namo grįžti nesinorėjo, kadangi esam tam krašte jau, sakom, reikia pasinaudoti progą ir pakeliauti jame. Tai mes pasirinkom artimiausią tašką, tai Malaiziją, kur galėtume skristi. Išvykom į Malaiziją. Pakeliavom po Malaiziją, ieškojom ten savo vietos, kur apsistoti ir panašiai. Pati kultūra mums nebuvo tiek priimtina, kiek Balyje, tai tiesiog išvykom toliau į Tailandą. O kalbant apie finansus, kiek kainavo, tarkim, nuoma, ten nuoma kainuoja mėnesiui.
Ir mes nuomavomės pakankamai mažą namuką, tai yra vieno miegamojo namukas su mini virtuvė, svetainė ir vonios kambariu. Ten maždaug apie 30 kvadratų. Tai su kondicionieriumi įeina internetas ir namų tvarkytoja. Žodžiu, visi patogumai ir dar tvarkytoja. Taip, ir dar baseinas buvo, arčiau negu dušas. tai tokio tipo gyvenamas plotas kainuoja maždaug 400 eurų vidutiniškai mėnesiui. Jeigu nori kažko patogiau, didesnio, dviejų mėgamųjų, jau prasideda namai, tai jie jau vidutiniškai kainuoja 800 eurų. Tipo pakankamai aukštos kainos. Kainos nėra žemos, nes pagrindinis srautas turistų yra iš Australijos, kurių perkamoji galia yra daug didesnė negu mūsiškių atvažiuojančių iš rytų. Ir labai panašiai, lygiai taip pat Tailandė turėjom biškį geresnės gyvenimo sąlygas, ar dvesnį būstą, tai lygiai taip pat kainavo 400 eurų. Tai maždaug galima taip persizduoti, kad vieno miegamojo namelių su virtuve, jisai maždaug kainuoja vidutiniškai 400 eurų. Supratau, ir tada užsiminėte apie vizas, kad baigėsi viza. O kur, pavyzdžiui, vykstant į Balį, iš Lietuvos patogiausia gauti vizą? Iš tiesų, Lietuvoje Indonezijos vizų niekas nedaro. Tai reikia žinoti, kuriam laikui tu vyksti. Jeigu tu vyksti mėnesiui, tai vizos darytis nereikia, tu ją gauni nuskridęs oro uoste. Pasakai, kad tavo tikslas... Turistinis. Turistinė viza, susimokai, būdavo 15 dolerių berods, dabar bijau sumeluoti, tu 2 mėnesius mėnesį gali praleisti. Lygiai taip pat, jeigu tu 2 mėnesiams skrendi, tai oro uoste irgi ją gali nusipirkti. Jeigu tu nori praleisti ilgesnį laiko tarpą, tarkim, iki pusės metų, tai jau vizą reikia darytis iš anksto. Mes darėmės iš anksto apsidrausdami, kad gal mes praleisim daugiau negu 2 mėnesius. Tai jinai daroma yra Danijoje, Indonezijos ambasadoje. Lietuvoje tokio dalyko nėra galimybės pasidaryti, nes nėra Indonezijos ambasados, bet pakankamai viskas vyksta sklandžiai ir greitai. Elektroninių paštų susirašai, nusinti formas ir paskui kurjeris tau tas vizas pristato. Tai viskas labai iš tikrųjų nereikia vykti į tą pačią Daniją, kad pasimtumėjai vizą. Ir tada buvote Malaizijoje po Balio ir sakėte, kad kultūra jums buvo netokia priimtina. Kas tenai netiko? Toksai, atrodo, atvažiavus iš Lietuvos, nuveikus iš Lietuvos į Balį, tu patiri kultūrinis šokas yra labai teigiamas, kalbant apie kultūrą. Nes vietinių kultūra labai tradicinė, labai pririšta prie religijos, jie labai tvirtai laikosi visų savo religinių ritualų ir tradicijų, tačiau yra atviri ir tave į tai įsileidžia. Mes gyvendami Balį sudalyvavom ir vestuvėse, ir laidotuvėse, ir specialiose šeimų šventinimo ceremonijose, tiesiog gyvenom pas tokį žmogų, kuris mus kaip šeimos narius priėmė ir įvedė į visą tą gyvenimą, koks jis yra. Žmonės labai malonus, labai atidus vieni kitiem. Vaikai ten yra numeris vienas, toks labai atviras, gražus, šiltas požiūris. Malaizija jau gavosi toks kultūrinis šokas tame, kad daug skirtingų kultūrų. Tai yra pagrindė trys tautybės, tai indai, kinai ir vietiniai malajiečiai. Jau ten gaunasi ir religijų maišatinė, toksai katilas, jau daugiau jauti tokią agresiją, kiekvienas už save maždaug eina ir panašiai, nesijauti to dalim ir nesijauti reikalingas toje kultūroje, kad tu būtum to dalis. Jeigu tu atvažiavai, tu pasižiūrėk, atsisėsk ir išvažiuok. Tiesiog neradom atitinkamos vietos, neradom to, ko ieškojom, tokio atviresnio bendravimo, kažkaip galimybės įsilieti labiau kultūrinę tą visą gyvenimą. Tai po mėnesio Malaizijoje, nes mes pakeitėm kelias salas, pakeitėm kelis miestus, ieškodami kažko mažesnio, labiau mums tinkamo, kadangi, nepaminėjau, mes specialiai rinkomės mažas salas, kad galėtume ilgiau jose sėsliau pagyventi, labiau apžiūrėti jas. Tai Malaizija mums šito atveju netiko vaikui maistas, viskas buvo labai aštru, labai tiesiog nesusiderino mūsų lūkesčiai ir tai, ką mes ten radom. Tai tiesiog, būdami Malaizijoje, galvom, ką daryti toliau. Namo nebesinorėjo. Aha, o apie tai aš truputį nutrauksiu, apie tai, ką daryti toliau. Pakalbėsime netrukus, nes klausytojai primenu, kad šiandien studijoje laidoje Lagamino istorijos svečiuojasi Viktorija Mačiūnė, informacinių technologijų specialistė, kuri 5 mėnesiams iškeitė lietuvišką žiemos sezoną, jeigu taip galima pasakyti, į egzotinę šalis ir su šeima, su mažamečiu vaiku, tuo metu 2 metukų išvyko į Balį,
Malaiziją ir Tailandą. Ir kas ten nutiko po tos Malaizijos, ką jūs sugalvojate, kad persikėlėte į kur? Tailandą. Į Tailandą. Ir kaip tenai jūs sugalvojate nuvykti? Tai štai, taip, kai jau supratom, kad Malaizijos mes neprisiaukinsim ir kad jie mūsų neprims taip, kaip mums norėtųsi, ieškom kelių, kur vykti toliau. Jau tos žemyninės dalies palikti nebesinorėjo, tai liko rinktis Kambodžią, Vietnamą ar Tailandą. Tai Tailandą pasirinkom dėl to, kad Balyje susipažinom su kita lietuvių šeima, kurie būtent Tailandėje jau 2 metus gyveno. Tai tiesiog jų paskatinti rekomendacijų prisirinkę, nusprendėm rinktis Tailandą, pasidarėm vizas būdami Malaizijoje ir išvykom į Kopangano salą. Vėlgi tikslingai rinkome salą. Sala buvo labai nedidelė, 40 km perimetro galima važiuoti per dieną, labai nieko daug nepamatysi, bet kas buvo visiškai kitaip nuo Malaizijos ir Balio, kad ten sutikom labai daug lietuvių šeimų. O, netgi taip. Taip, ir buvo labai įdomu tai, kad mes su viena šeima susipažinom Balyje, su kita šeima susipažinom Malaizijoje ir paskui visi suvažiavome į tą pačią salą, Tailandę. Tai tokia atsirado lietuvių bendruomenė. Jau mes savaitgalio vakarus ar eilinės dienos vakarus leisdavom kartu, į paplūdimiuose jau susitikdavom. Tai buvo tas socialinis toksai tinklas ir socialinis ryšys. Artimas, bendruomenė. Bendruomenė, tokia, kurios vat truko būnant Balyje, nes labai greitai keisdavosi žmonės. Tiesiog jie atvažiuotas to gal porai savaičių ir taip toliau. Mes gal atvažiuojam iš vieno Balio galo į kitą vėl keliom dienom. Tai labai tokie trapus ryšiai ir negali patenkinti to gilesnio bendravimo poreikio. O Tailandė mes jau visą tai radom, visą tai turėjom ir ten buvo jau toksai visiškai pasakiškas gyvenimas. Žydra jūra iš bet kurios pusės, kur tik nuvažiuosi, geras oras, lietuviški žmonės, vaikai visų bendramžiai. Tai ten toks mėno buvo labai, kaip aš sakau, iš tų visų 5 žiemos mėnesių, jau ten buvo atostogų mėno. O ką reiškia geras oras Tailando saloje? Kiek laipsnių ir... Geras oras, tai buvo 30 laipsnių. O tai visai komfortabilu. Taip, tačiau į mėnesio galą prasidėjo karščiai ir jau pakilo iki 38. Jūs jau buvote tikriausiai link pavasario kažkur. Taip, kovo mėnesį. Kovo mėnesį, tada jau prasideda tos kaitros po truputį. Taip, tai kodėl sakau geras oras, kadangi nekankino lietus, kas pavyzdžiui buvo Balį, kai mes vieną ten iš 3 mėnesių, 1 mėnesį praktiškai visą pralijo, nes buvo liūčių sezonas. Tiesiog buvo sudėtinga kažkur važiuoti ir planuotis ilgesnės kelionės. O Balyje jūs minėjote, kad lankėte netgi ir vestuvės vietinės, taip, ir laidotuvės. Taip. O kaip ten patekt? Tas žmogus nuvedė jūs, bet taip, vis tiek, taigi asmeniškas dalykas labai. Atrodo, kad tai yra asmeniškas dalykas, tačiau, kaip mums pristatė, kad vestuvės, mes gyvenom Balyje kaime. Jisai buvo nedidelis, 600 žmonių, nu tokius populiacija, gyventojų. Tai kai jau daromos vestuvės, tai jau kviečiami visi. Ir vat kas yra, labai jaučiasi, kad žmonės gyvena iš turizmo. Jie labai yra atviri turistams. Jeigu tu esi turistas, tai tu esi visiškai laukiamas vos ne visose asmeniškiausiose šeimų šventėse. Ir būtent tuo metu tuokėsi žmogus, pas kurį gyvenom sunėnas. Tai taip jisai mus pakvietė ir tai buvo labai įdomus kvietimas, kai jisai, aš jau pamačiau, kad kažkas miestelį vyksta, kažkam ruošiamas, jau buvo sujudimas, kažkokios dekoracijos daromos, motorolerių pilna ir paklausiau jo, kas čia vyksta. Jisai sako, rytoj mano sunėno vestuvės, gal norit dalyvauti? Žinoma, kad norim. Sakau, o 9 valandą tos vestuvės prasidės 8 ryte. 8 ryte. Taip, aš ceremonija oficiali su šventiku prasideda 8 ryte. Ji trunka 4 valandas, nes tai yra 4 dalių ceremonijos, kurios maždaug užima po valandą. Plus viena iš jų yra išvykimas į jaunosios namus. Ten vėl visi svečiai persikėlė valandos ceremoniją. Tada grįžimas į jaunikio namus, kur vyksta visa šventė. Visas kaimas padeda, moteris virtuviai zuja, maistą gamina, vyrai atsipūtė sėdi, kai kas kortom lošia, kai kas kitus dalykus veikia, toks labai, nežinau, labai įdomi patirtis tikrai. O laidotuvės, kaip jie rengiasi, kokiam spalvom? Jie visada, bet kokiom šventėm rengiasi savo, net nežinau, kaip pavadinti, tautiniais rūbais. Jie turi baltas arba kitokios spalvos neriniuotas bliuskas moteris ir surongus vadinamus, perištus kokią nors ryškę juostą. O vyrai tuo tarpu balti marškiniai,
lygiai taip pat surongai ir jie turi dar specialias kepurėlės. Ir jie visose, visur kur beitų, ar tai būtų vestuvės, ar laidotuvės, rengiasi labai ryškiai, labai spalvotai ir labai gražiai. Ir žodžiu, nesiskiria per daug vestuvės nuo laidotuvio aprangos prasme. Aprangos prasme ne. Aha, supratau. Ne. Ir vestuvės tiek laidotuvės yra labai didelės šventės, iš tikrųjų. Ir tada grįžkime prie Tailando, taip. Kur jūs jau buvote tą paskutinį kelionės etapą. Ir ten sutikote daug lietuvių šeimų, kas iš tikrųjų nustebino. Čia kažkokia lietuvių sala. Kodėl jie ten vyksta? Vat man irgi, žinokit, labai įdomus klausimas, kodėl jie ten vyksta. Nes dažniausiai tos šeimos, kurios ten buvo atvykusios, jos buvo atvykusios mėnesiui. Tiesiog ir kas yra būdinga tom šeimom, kad dažniausiai moteris yra išėjusios motinistės atostogų, kai jos turi tas atostogas ir jos nėra pririštos prie vietos ar darbo, o vyrai dirba tokius darbus arba turi tokias specialybės, kurios leidžia jiems mėnesiui pakeisti gyvenamąją vietą. O kodėl Tailandas, aš nežinau, aš pastebėjau, kad jis tikrai yra labai populiarus tarp lietuvių, nes kaip minėjau, kiekvienoje saloje, kokią tik pasirinktum, gali rasti lietuvių ten gyvenantį, kuris tave ten įveda ir... Na va, tikriausiai tas ir pritraukia, kad yra kas pataria, savas kažkoks savo kalba kalbantis. Nes aš kažkaip, vat, kai ieškau kitur, ar Malaizijoje, arba dar galvojom Filipinus, Kambodžą, Vietnamą, tai jau tu lietuvių ten tiek nėra, kiek Tailandė. Jau rasti sunkiau kažkokį savo žmogų, kuris tau padėtų taip tiesiogiai. Ir tuo pačiu net taip drąsu tada keliauti. O sakykit, kiek va mes dar nepakalbėjome, labai įdomu, kiek tarkim diena kainuoja gyvenimo, na, nežinau, ar mėno, kiek jums reikėjo pragyventi pragyvenimui maistui, buičiai, ar skaičiavot? Mes skaičiavimus tikrai pasidarėm ir kas labiausiai nustebino, turėjom tokią viziją prieš važiuojant ir dėliojant finansus, kad mum ten gyventi bus pigiau, negu kad mes gyvenam Lietuvoj dabar. Įsivaizdavom, nes kai tu skaitai, tai tu kaip ten pigu, kaip ten galima čia pigiai pavalgyti, čia pigiai išsinomoti ir panašiai ir gyventi, bet kas yra pigu australui arba kanadiečiui, tai nebūtinai yra pigu vidutinės pajamas gaunančiam lietuviui, tarkim, arba iš vis minimalės pajamas gaunančiam lietuviui. Kitas dalykas, faktas, kad blogose kažkokiose kelionraščiuose, kur žmonės dalinasi savo patirtim, reikia atkreipdėmėsi, kad jie keliauja vieni. Vienam asmeniui keliauti yra labai pigu, nes tu gali pasirinkti bet kokią nakvinės namus, kur tu už naktį sumokėsi ten kokius 9 eurus ir panašiai valgyti gatvės maistą, kuris irgi ten iki euro kainuoja, tai yra labai pigu. Bet kai tu keliauji su šeima, kai tu turi dirbti, faktas, kad tavo komforto lygis jau išauga reikalaujamas, tu jau turi turėti normalų gyvenamą plotą, jau nebe pamiegosi kažkur kažkokios nakvinės namuose, tai tada tai atsiliepia finansams. Ir vat jeigu norint išlaikyti, gyventi komfortiškai nemažiau, kaip mes gyvenom, tai mum gavosi dvigubai brangiau mėnesinės išlaidos pragyvenimo, negu gyvenant čia Lietuvoj. O mes tikėjomės, kad bus dvigubai pigiau. Nustebo, ta tikriausiai neįtin maloniai. Ar... Taip. Iš tikrųjų, tai buvo taip toks netitikimas tarp fantazijos ir realybės, kas tai buvo, wow, geras, o tai kodėl čia ne taip pigu, kaip tu įsivaizdavai. Ir kas vis tik tada pabaigai jau privertė grįžti į Lietuvą ir po 5 mėnesių jau buvo pavasaris, ar ne? Kas jau, kodėl nusprendėte grįžti vis tik atgal? Iš tiesų, kadangi mūsų pirminis planas buvo išvykti 2 mėnesiam, o jisai išsitėsė mum patiem netikėtai iki 5 mėnesių, tai jau po tų 5 mėnesių pagalvom, kad reikia jau gal grįžti. Iš tikrųjų, tokio labai kažkokio kritinio taško momento net nebuvo. Gal dėl to, kad tai buvo užsibrėžta, kad 2 mėnesiai, čia jau 5, tai gal iškiai grįžtam, pasižiūrim, kaip ten pas mus namuose viskas. Plius mes tikėjomės, kad grįžim į šiltą vasarą, į labai saulėtą vasarą, ir kad mūsų tas šiltasis periodas vat išsitęs iki dar vienam pusmečiui. Kol kas ne. Kol kas dėja taip nenutiko. Tai štai, tai tiesiog negaliu pasakyti, kritinių momentų nebuvo, jau aišku, kai jau nusipirkom bilietus ir kai jau reikėjo lipti lėktuvą, aš dar sakau vyrui, o gal dar mėnesį į Vietnamą kokį nors, nes užkrečia. Planuojate toliau taip kažką manyti? Be jokios abejonės. Po šitos patirties, kai visi mitai, stereotipai ir baimės jau yra sudaužytos, sutraiškytos ir pamatai, kaip viskas yra paprasta ir lengva, ir kad žmonės ir tam kitose pasaulio kraštuose yra žmonės, tai be abejonės. Dabar tai atrodo daug jau lengviau, negu buvo prieš išvažiuojant.
Ačiū Viktorijai Mačiūnei už pasidalinimą ir patarimus. Iš tikrųjų, išgirdome daug patarimų iš jūsų šiandien. Ir ačiū, kad atvykote į studiją. Ačiū labai. Iki. Aš manau, dar susitiksim kada nors. O laidos įrašus galite rasti žiniuradijas.lt. Prie mikrofono buvo Aistė Čiučiurkaitė. Iki kitų susigirdėjimų. Jūs klausotės Žinių radijo.